Ar žinote, kad PowerHit Radio klausytojai saugiai vairuoja, prižiūri savo automobilius, klauso šokių muzikos hitų numeris vienas? Tu taip pat? Registruok į žaidime ir gauk ambipjų dovanų savo automobiliui. Siūsk žinutę numeriu 1625, žinutės pradžioje įrašė žodį ratai. Geriausias automobilio draugas. Naujasis ambipjų ką? Reguliuok kvapo stiprumą. Kvepuok laisvai. Ambipjų.